Labadiena, gerieji Lietuvos žmonės, sveiki visi, kurie šiuo metu yra įsijungę naujienų portalą LRytas.lt arba stebi mūsų naujienų portalo LRytas.lt Facebook'o paskyroje. Sveiki atvykę į LRytas.lt tiesioginę konferenciją, mano vardas Ramūnas. Ir šiandieną tiesioginėje LRytas.lt konferencijoje yra tai, kas parašyta ant mano marškinėlių, tai yra festivalis Bliuzo naktys, kuris jau visai greitai, po kiek daugiau negu savaitės, įvyks nuostabioje vietoje prie Lūksto ežero Varniuose. Tai yra seniausias Lietuvos populiariausios muzikos festivalis. Ir kaip žmogus, kuris praleido tame festivalyje nepamirštamą savaitgalį prieš metus, galiu pasakyti, kad tai yra toks geras festivalis, kad aš norėčiau, jog šis festivalis vyktų kiekvieną savaitgalį. Tačiau jis vyksta vieną kartą per metus ir į jį galit nuvykti arba nenuvykti. Pasirinkimas jūsų, mano nuomone, būtų daug geriau į jį nuvykti, negu į jį nenuvykti. Ir šiandien mes kalbam būtent apie šitą festivalį, Bliuzo naktys, todėl studijoje kartu su manimi yra Algirdas Barniškis Bleika, legendinis festivalio Bliuzo naktys rengėjas, ir Tautvydas Paulius Augustinas iš grupės Baltasis Kiras, kuris šiais metais taip pat pasirodys festivalyje ir pasirodys ne pirmą kartą, kadangi mes pasikalbėjom prieš transliaciją ir panašu, kad jis tame festivalyje buvo jau 5-6 kartus. Aš trumpai papasakosiu, ką mes šiandieną čia darysim. Mes kalbėsimės apie festivalį, apie jo programą, apie jo naujoves, apie tai, kas jame būna kaip visada, apie tai, kodėl verta nuvykti į tą festivalį. Kalbėsim apie festivalio atlikėjus. Taip pat mes čia turim katiliuką ir jums gali kilti logiškas klausimas, kodėl ant studijos stalo mes šiandieną jį turime. Tikroji tiesa yra tai, kad mes iš jo pilstysim čia ant stalo bliuzesriubę, kuri yra bliuzo naktų tradicija, tai yra viena tona žuvienės, kuri yra išverdama šitame festivalyje. Bet iš tikrųjų tai ne, iš tikrųjų iš šito katiliuko mes trauksim tam tikrus popieriaus lapelius ir tai bus susijęs su šių metų bliuzo naktų programa ir tai yra labai svarbu. Tačiau apie tai galbūt pakalbėsim šiek tiek vėliau. Taip pat aš noriu pasakyti, kad jūs galite dalyvauti šitame pokalbėje ir netgi labai rekomenduotina ir prasminga ir vertinga tai daryti, kadangi portale LRytas.lt ir LRytas.lt Facebook'o paskyroje po šią transliaciją komentarų langelėje jūs galite užduoti klausimus mūsų šios dienos svečiams, bliuzo naktų rengėjui ir bliuzo naktų dalyviui. Ir konferencijos pabaigoje mes išrinksim vieną iš tų klausimų ir to klausimo autoriams padovanosim dvigubą kvietimą į festivalį Bliuzo naktys, tai reiškia, kad jūs galit sutaupyti nemažai pinigų, nes kiek šiuo metu kainuoja bilietas į Bliuzo naktys? Šiuo metu tik tai 38 eurai. Vadinasi, šitas dvigubas kvietimas yra vertas mažiausiai 76 eurų, jau nekalbant apie tai, kas neišmatuojama pinigais, apie nuostabias emocijas, kurias galite patirti Bliuzo naktų festivalyje ir aš tikiu, kad tie, kurie bent sykį yra buvę tame festivalyje, puikiai žino, apie ką čia eina kalba. Gerai, aš pasakiau visą šitą tokią solidžią, surepetuotą įžangą, dabar tiesiog draugiškai pasišnekučiuokim, čia visi savi. Algirdai Barniški, festivalio Bliuzo naktų rengėjų. 26 kartą vyks festivalis šiais metais, kokios nuotaikos prieš jį, kiek maždaug laukiat žmonių šiais metais ir apskritai, kaip jaučiatės artėjant nenumaldomai, neišvengiamai Bliuzo naktims? Galbūt ne rengėjų, o vienas iš rengėjų, nu, nes tikrai festivalį vienam žmogui neįmanoma būtų suorganizuoti jokį turbūt festivalį, tai yra didelė komanda, dirba metus laiko, kaip ir prie kiekvieno festivalio ir dirba daug žmonių, kurie atsakingi už tam tikrus dalykus, vieni už muzikinę programą, kiti už pramogų programą, kiti už bendravimą su žmonėmis, Facebook'as, socialinės medijos ir taip toliau. Festivalis, iš tikrųjų, Bliuzo naktys, turbūt galima pasakyti tai, kaip tu ir minėjai, iš tikrųjų tai yra pirmas open air festivalis Lietuvoje. Turbūt keistų pavadinimų bliuzo naktys Lietuvai, turbūt tais laikais buvo ir dabar galbūt keistokiais kamenės ir bliuzas yra, tai nėra pop scena, nėra labai kažkoks labai populiari muzika, bet tiesiog taip jau atsitiko, kad tas festivalis pirmasis Lietuvoje tapo bliuzo naktys pavadinimu ir įpareigojo galbūt, kad jame skambėtų daugiau bliuzas. Bet ką norėčiau pasakyti, kad festivalis irgi keičiasi ir publika irgi keičiasi, nes tai nėra senelių žilagalbių festivalis, ta prasme, kuriame renkasi kalėdiniai seneliai, tarp tik su žilom barzdom, kaip aš, jo, tai aš, tik vienintelis turbūt toksai labiausiai žilas, nu, jeigu nebent Ramūnas dar atkeliauja, su manim čiek tiek pražilės. Tai vat, bet tai yra tiesiog, festivalis irgi jaunėja ir jame atsiranda daug jaunų žmonių ir daug jaunų ir jaunesnių muzikantų, vat kaip ir sakėjai,
pavyzdžiui, Baltasis Kiras, aš kažkaip man jis iki šiol vis jaunas atlikėjas ir kai tu pasakai, jisai geruoja penktą kartą, tai taip jau ir susimašiau, gal netoks jau irgi jaunas jau. Tam tikrame amžiuje, žinok, laiko visose, visos suvokimas išsiderina ir pradedi jau truputėlį painiotis, tai visiškai nenustabu pasižiūrėjus į tavo bliuzo išvagai, roko išvagotą veidą, kad tu nebūtinai viską prisimeni apie šį festivalį, žodžiu, 28 kartą festivalis. Taip. Tu paminėjai vieną labai įdomų dalyką, kad galbūt žmonės turi tam tikrus stereotipus ir tie, kurie nėra niekada buvę festivalyje Bliuzo naktis, galvoja, na, tai yra kažkas, į ką susirenka 70-mečiai, turintys namuose visas Johno Lee Hookerio plokšteles ir įsivaizduojantys, kad bliuzas yra toks, koks jisai buvo prieš daugybę metų ir jis nesikeičia. Ir ten skamba būtent labai archaiška muzika, kuri beveik be išlygų yra liudna, nes bliuzas pagal apibūdinimą lyg ir turėtų būti liūdna muzika. Aš pernai prisipažinsiu, man gėda, bet aš tik pirmą sykį buvau Bliuzo naktise, kažkaip tai vis nutikdavo, kad aš ten nenuvykdavau. Ir įsitikinau, kad visa tai taip, ir įsitikinau, kad visi tie stereotipai yra neteisingi. Iš tikrųjų, ten yra labai, pirmiausia, tai yra labai įvairios muzikos, ar ne? Tai nėra, iš tikrųjų, tai nėra vien bliuzas. Aš pažiūrėjau šiuo metu programą, yra taip, nėra. Tokios grupės kaip Flash Voyage, tokios grupės taip, kaip Jauti. Kaip Jauti, kaip ir tas pats garlotas bosistas, galbūt jie artimi bliuzui, ne? Tapsime, bet kaip sakyti, 21 amžiaus turbūt muzikiniai kolektyvai, kurie artimi bliuzui pagal savo tą hipišką nuotaiką, hipišką atmosferą. Pats festivalis gal daugiausiai toksai tapęs tokiu, kaip nežinau, laisvas, laisvų žmonių, laisvų muzikantų, hipiškų nuotaikų festivalis, ta prasme, aišku, pagrindinėje scenoje, pagrindiniai atlikėjai tikrai visą laiką buvo ir bus bliuzo muzikos, tie vadinami jau senbuviai bliuze ir tikrai turėtų būti įprastai, aišku, amerikietis, turbūt geriausias bliuzmenas, ne, vis tiek, nu, toks kaip ir jau etiketė užklijuota, visam bliuzo muzikantas, turi būti tam tikros spalvos ir būtinai iš Amerikos. Tai jie išliks ir bus, bet juos visą laiką keičia ir keis jauni atlikėjai. Pavyzdžiui, kaip man labai įdomus galbūt pavyzdys yra Latvijos muzikantai. Latvijos labai susikuria tokių jaunų atlikėjų vis kolektyvų, viens po kas 5, kas 10 metų vis susikuria, kaip buvo toks Latvijos Blues Band, kuris atsirado bliuzo naktyse. Ir šiais metais dabar Kuman Reports, ta prasme, jaunų žmonių kolektyvai, kurie groja tą updatintą bliuzą, galbūt taip pasakyti, jie groja šiuolaikiškai, šiek tiek su džiazu, šiek tiek su roku, bet jisai jau nėra kaip toks archaiškas ir senovinis, o yra tiesiog šiuolaikiškas ir šiandieniškas. Mhm. Tautvydai, Pauliau, Augustinai, kada pirmą kartą atvažiavai bliuzo naktis ir ar atsimeni, koks buvo pirmas įspūdis tenai nuvykus? Pirmas įspūdis... Buvo geras, bet nežinau, ar galiu į eterį čia pasakoti. Na, viena vertus čia visi savi, kita vertus aš tiek, kiek gali, galbūt kažkokią lengvai cenzūruotą versiją. Gal apsiženė? Na, iš tikrųjų, tai šiltas. Kažkaip nuo pat pirmų kartų, kai mes pradėjom lankytis bliuzo naktyse, ganėtinai šiltas. Man, pavyzdžiui, šitas festivalis nuo visų kitų, kuriuose tenka pagrot, skiriasi gal tuo, kad toks jaučiasi Žemaitijos kontinento suvažiavimas. Labai jaučiasi tų tokių paprastų, lietuviškų, nuoširdžių žmonių suėjimas. Ganėtinai alaus festivalis yra, vis tiek žmonės atsipalaidavę, išlenkę ir beprotiškai draugiški. Man pasirodė toks paprastas, tikras lietuviškas vaibas. O su metais vis labiau ir labiau kažkaip darosi nostalgiška ir smagu sugrįžti. Šiais metais tu į sceną eisi net du kartus, jeigu aš neklystu. Gros grupė Baltasis Kiras, kurią mes visi puikiai žinom, bet taip pat tu dalyvausi vienam tokiam eksperimente, kuris prasidėjo praėjusiais metais, ar ne? Bliuzo naktise, šiais metais jisai yra tęsiamas. Papasakok trumpai, ką būtent tu grosi festivalyje ir dainuosi festivalyje Bliuzo naktis. Mes su Kiru tai ruošiam tokią naujesnę programą. Bus kūrinių, kurių niekas negirdėjo dar, bet gal ir gali nutikti taip, kad bus kažkoks vienas naujas, arba naujesni, kuriuos jau galbūt kai kas ir girdėjo paskutiniuose koncertuose. Bet kažkaip norim vis tiek, kasmet, kai ruošiamės bliuzo naktim, stengiamės įdėti kažkokią tokią bliuzo gaidelę. Nes vis tiek tai yra tematika ir stengiamės tą savo kažkokią kūrinių bagažą visą, kaip čia pavadinti lietuviškai, suformuluoti naujai,
Ir įdėti tą bliuzo drive ir taip atiduoti energiją festivaliui. Nes bliuzas yra kiekvieno muzikanto širdėje, ypač gitaristo. Ir kažkaip ne visada, ne kiekvienam koncerte tenka visiškai susitelkti į tai. O bliuzo naktis yra puiki proga, puikia aparatūra ant scenos, kur galima su tais kubais išgauti tą tikrą bliuzinį skambesį. Ir duoti šiek tiek drive. O su bliuzo orkestru šiuo metiniu mes ruošiam du gabalus. Vienas iš jų bus Paukščiai pakilo, tokia bliuzesnė versija. O kitas bus Devil Woman. Esam vieną kartą groję bliuzo naktyse, bet jau senokai negrojom. Ir su bliuzo orkestru duosim rimto bliuzo. Nuostabu, bet daina Lupytės vis tiek bus Baltojo Kiro repertuare, nes kadangi jeigu jūs jos negrotumėte, tai jūs tiesiog nušautų po koncerto ir jūs neturite jokios išeities. Jūs privalot groti tą dainą iki savo gyvenimo pabaigos, ko gero. Na, iš tikrųjų nežinau, bet mes turim tokią sąlygą išsikėlę, kad jeigu jau grosim Lupytės, tai Aleksandras Belkinas turi su armonikėlė dėt soliaką. Aleksandras Belkinas yra grupės Veroud Band lyderis ir Lietuvos bliuzo orkestro vienas lyderių, kuris iki gyvenimo galo irgi kiekvienais metais gros festivalyje bliuzo naktys, nes Lietuvoje yra tiek daug tų bliuzo muzikantų, kad iš jų rinktis... Kad jie visi tikrai gali pagrot bliuzo naktyse. Kad jie visi gali pagrot. Arina irgi kasmet groja bliuzo naktyse. Taip, Arina turbūt nepraleidus ne vieno festivalio, jinai kaip ir bliuzo naktų muzikinis simbolis turbūt, ne? Bliuzo karalienė, lietuviška bliuzo karalienė, jinai negali dalyvauti bliuzo naktyse. Arba orkestre, arba su savo projektu, vis tiek manau, kad čia toks, galima sakyti, pasižadėjimas iki gyvenimo galo, ne? Na, taip. Aš noriu pasakyti, kad už nugaros mūsų rodomos nuotraukos šių metų bliuzo naktų žvaigždžių, muzikantų, kurie pasirodys festivalyje ir apie juos mes būtinai netrukus pakalbėsim, bent jau apie pačius ryškiausius, kuriuos tikrai verta paminėti. Tačiau dabar aš pagalvojau, kad yra žmonių, kurie galbūt padarė gyvenime klaidą ir per tuos 25 metus nekarto nebuvo festivalyje bliuzo naktys ir sėdi dabar, įsijungia internetą, galvoja, apie ką jie čia kalba. Yra puiki galimybė bent trumpai prisiliesti prie to festivalio atmosferos ir pasižiūrėti, kaip maždaug ten viskas atrodo. Po to mes galėsim pakomentuoti, apie ką čia eina kalba. Mes turim trumpą filmuką, kuris yra susuktas po praėjusių berods metų festivalio bliuzo naktys, kur jūs galit... Jis miksuotas iš po praėjusių ir už praėjusių metų, tas 17-16 metų toks vaibas. Žodžiu, kaip bliuzo naktys atrodo šiuo metu ir ko maždaug jūs galite tikėtis Liepos 6-7 dieną nuvykę į Varnius prie Lūksto ežero, pabūti festivalyje bliuzo naktys. Ir prieš šį filmuką aš dar noriu priminti, kad jūs galite komentarų langelyje portale lrytas.lt ir Facebook'o paskyroje portale lrytas.lt užduoti klausimus ir vieno klausimo autoriams mes įteiksim transliacijos pabaigoje du bilietus į festivalį bliuzo naktys, todėl netingėkit, užduokit klausimus ir dalyvaukit mūsų pokalbėje. O dabar pasižiūrėkim filmuką apie festivalį bliuzo naktys. Dark and lonely day.
Taigi tai buvo filmukas apie festivalį Bliuzo naktys ir tą filmuką turbūt mes dar galėsime pasižiūrėti šitame didžiuliame televizoriuje už mūsų nugaros. Ir šiaip tikriausiai jūs galite surasti jį kur nors internete. Iš šio filmuko buvo visiškai aišku, kad yra siautulingas, smagus festivalis, kuriame, kaip tu, Algi, esi kartą sakęs ir gal net ne kartą, yra žmonių, kurie per visą festivalį nenueina iš palapinių miestelio iki pagrindinės scenos. Tai yra daugiau pokštas ar iš tiesų tokių pasitaiko? Dėl ko aš tai sakau? Man atrodo, tai gana įdomi tema, nes vėlgi, jeigu mes kalbam apie bliuzą, kuris yra gana specifinė muzika, yra žmonių, kurie sako, man būtų visai smagu nuvažiuoti kažkokį vasaros festivalį, bet gal aš nesu labai didelis bliuzo gerbėjas ir man taip kažkaip tai ten, na, gal ta muzika. Yra žmonių, kurie nebūtinai irgi yra didžiuliai bliuzo gerbėjai, bet važiuoja bliuzo naktis dėl atmosferos, dėl labai gražios vietos, dėl draugiškų žmonių ir dėl galimybės gerai praleisti laiką. Tai vat būtent ir važiuoja, turbūt daug žmonių važiuoja dėl tos, kaip tu minėjo, atmosferos, būtent dėl to vadinamo, nežinau, lietuvių žodis vaibas, čia galim sakyti ar negalim, tos, bet toks, dėl tos nuotaikos, jo festivalinės nuotaikos, nes iš tikrųjų ten yra kažkokia sukurta aura, susikūrusi tiksliau tą aurą ir jie sukūrė būtent tie žmonės, kurie atvažiuoja į tą festivalį, ne? Ir jeigu kalbėti apie tos palapinių miestelius, kurio atvažiuoja žmonės, daleiskime, jau atvažiuoja iki festivalio dar neprasidėjus dviem, trim parom ir jie būtent 10 metų važiuoja būtent į tą vietą ir ten tik tai ten jie turi tenais būtent atvažiuos kažkas tai iš ten Kopenhagos, kažkas tai iš Airijos, kažkas tai dar kažkur ir susirenka kaip ir giminių, šeimų, draugų ratai, jie ten turi jau tą vietą ir būtent iš jos kai kurie netgi net nepajuda iki didžiosios scenos ir nes turėjom net kelis kartus tokių klausimų, kodėl vat, jūs nedainate iki tos scenos, nes ten kažkas tai gal triukšmingiau prie palapinės gyvena ar kažką tai, sako, mes čia puikiai gerai girdim tą bliuzą, būdami palapinių miestelį, tenais kilometras nuo scenos. Nes iš tikrųjų, per ežerą eina garsas, stiklas, ežeras kaip stiklas atmuša tą garsą ir iš tikrųjų tą bliuzą netgi nebūtina matyti, svarbiausia jį jaust ir girdėti, kas vyksta ant scenos. Ir toj vadinamoj ąžuolo palapinių miestelį žmonės kartais nedaina ir mes kilo tokia idėja sukurti, jeigu apie tai sukurti būtent tenais padaryti sceną, vieno žmogaus sceną vadinama tokia, ne? Tai jau pernai mes tą idėją mums kilo ir šiemet jinai vėlgi bus, kaip sakyti, įgyvendinta, tai yra vieno žmogaus scena būtent stovės prie ąžuolo, kurie galės muzikuoti tie žmonės, kurie atvyksta į festivalį su gitaromis, nežinau, būgneliais, rūpnėm maronikėlėm ir dar kitokiais visokiais muzikos instrumentais, nes į festivalį atvažiuoja labai daug žmonių tiesiog su muzikos instrumentais. Vat jeigu mes patėm filmukę, jie palapinėse groja, dainuoja, aplink juos būrėsi kaimynai, draugai, ta prasme, ir jie ten muzikuoja ir patys vieni kitiem koncertuoja, tai kodėl jiems nepasirodyti ant scenos? Nes čia toks savotiškas galbūt bliuzo naktų talentų, ateities talentų, nežinau, pasirodymas, kuris gal paskui užlips į didžiąją sceną, arba bent jau į pašiūrę. Pakalbėsim apie ją dar vėliau, šiek tiek apie tą vieno žmogaus sceną. Dabar pakalbėkim apie pagrindinės festivalio žvaigždės šiais metais. Jūs kaip visada atsivežėt atlikėjų iš užsienio ir gana nemažai, jeigu reikėtų išskirti keletą ryškiausių iš jų. Aš suprantu, kad lietuvių muzikantai irgi yra labai svarbus šiame festivalyje ir niekas dėl to nesiginčia, bet na, užsieniečiai galbūt užsienio bliuzo muzikantai mus lanko šiek tiek rečiau, dėl to trumpai galbūt taip. Kokie atlikėjai šiais metais yra programoje, dėl kurių tau ypač smagu. Ypač smagu, tai iš tikrųjų Sugar Ray Rayford, ta prasme, atlikėjas, kaip minėjau, iš Jungtinių Amerikos, iš JAV, tai yra iš Memphio atlikėjas, kuris yra soul bliuzo ir soul muzikos toks mišinys, jo pasirodymai, nu, nepaliks abejingų ne vieno žmogaus, iš tikrųjų, tas metai ant scenos yra daug žmonių, visi puikiai linguoja ir soulas ir bliuzas labai gražiai susigruoja pas jos ir tikrai palieka didžiulį tokį šou, ne tik tai muzikinį, bet ir vizualų nu, įspūdį. Tai man asmeniškai tas šiugeriai laukiamėsas būtų turbūt muzikantas šitoje bliuzo naktų šių metų scenoje ir manau, kad
tie, kurie bus festivalė pamatė, jį tikrai pamėgs, jeigu ir nemėgsta bliuzo. Nes jisai tiesiog užkabina, užveda publiką, įveda, jisai gali atsidurti vidury publikos, jis gali nulipti nuo scenos ir ateiti pas žmonės ir tarp jų dainuoti ir įtraukti tave patį į sceną, ta prasme, bliuzmenai tai mėgsta. Dar, įprastai bliuzmenai mėgsta dar tokį vieną įdomų dalyką, kad jie išjungia nuo savo visus elektrinius instrumentus ir groja tik tai akustiškai. Vis daug kokie tūkstantiniai miniai, ta prasme, tu groja scenos ir tave girdi. Tai yra įspūdinga. Tai Šiugerėjus tikrai manau, kad tą irgi padarys. Bonnie Fields šiais metais irgi iš Amerikos atlikėjas, jisai jau buvęs bliuzo naktyse. Kas yra įdomu, kad tai yra atlikėjas, kuris bliuze turbūt groja netradicinių instrumentų, tai trimitų. Čia galbūt daugiau džiazui madingas instrumentas ar populiarus, o bliuzmenas grojantis trimitu, tai yra nėra kasdieną matomas reiškinys. Tiek jisai groja trimitu, tiek jisai dainuoja puikiai ir jam akomponuos būtent, kaip aš šnekėjau, kad yra Latvijai, sukūrė, nežinau, labai gerą įspūdį net amerikiečiams. Jam akomponuos būtent latviškas kolektyvas Bitės Blues Band, kurio vaikinai irgi festivalio pažįstami. Jie anksčiau grojo ir grupė Latvian Blues Band, po to kitose kolektyvuose. Tai bus toks įdomus tarptautinis projektas. Erija Litinan, tai yra mergina, iš viso bliuzo naktyse šiais metais bus daug merginų grojančių gitaromis. Tai viena iš jų yra Suomė, Erija Litinan, kuri viename netgi iš muzikinių žurnalų buvo pripažinta, įėjo į septintuką geriausių gitariščių, bliuzo gitariščių pasaulyje. Tai yra tikrai įspūdinga ir moteriai pakliūti, merginai pakliūti į tarp vyrų sunkiasvorių gitaristų yra tikrai įspūdinga ir tai yra jos pasiekimas. Taip pat iš Anglijos bus Bex Marshall, irgi, nežinau, turinti daug apdovanojimų britų muzikos, bliuzo muzikos srityje ir tikrai atnešto britiško bliuzo kvapo, kuri groja ir gitarą, ir netgi smuiku, kas irgi atsiras, turbūt įdomu, bliuze tiek trimitas, tiek smuikas, tokie instrumentai netradiciniai, bet tikrai bus įdomu pamatyti. Ragtime Rumors, tai yra kolektyvas iš Olandijos, tai yra gal daugiau rektaimo bliuzas, ar bliuzas su rektaimo, arba rektaimas maišytas su bliuzu, tai yra kolektyvas, kuris laimėjęs šių metų Europe Blues Challenge konkursą. Jie taip pat dalyvavo ir Memphyje pasaulyme bliuzo konkurse, o šiemet sudalyvavę Europos bliuzo konkurse laimėjo pirmą vietą, tai tikrai įspūdingas tasme jiems pasiekimas ir mums pamatyti šitoje scenoje bliuzo naktų tikrai bus smagu tokį kolektyvą. Baltas Kiras, Garbantas bosistas, Arina, jau čia kas be ko, festivalis be jų negali, kaip aš minėjau, Baltas Kiras jau tapo senbuviu po šių metų pokalbio mūsų, kadangi 5 metus atgrojas bliuzo naktyse, jau praktiškai esi jo veteranas. Tai jau ir medalį kokį nors būtų galima duoti? Arba medalį, aš nežinau, galbūt pernai medalį kokį nors ir gavo, nes 25 progą mes teikim bliuzo harmonikėlės, beje. Tai gal dar po 25 metų. Nu, tam manau, kad taip. Galbūt va taip va, dar ankstokiks. Jo, dar atsiprašysiu, dar, tai yra, mes šneikėjom apie pagrindinę sceną, tai yra pagrindinė festivalio scena. Festivalis turės 3 scenas ir galbūt įdomus reiškinys, kad antroji festivalio scena vadinasi Pašiūrė scena. Kurioje prasidėjo bliuzo naktys prieš 26 metų. Taip, prasidėjo pirmosios bliuzo naktų, pirmosios festivalis būtent prasidėjo toje vietoje, tai buvo apie 100, galbūt 150 žmonių. Ir ta Pašiūrė stovi iki šiol ir joje vyksta būtent dienos metu koncertai, kurie groja galbūt dabar, jau galima pasakyti, nelabai bliuziniai kolektyvai, kurie daugiau jau alternatyva, netgi psichodelinio roko kolektyvai, kurio mes jau minėjom pavadinimus, tai yra Flash Voyage ir Jauti ir Elnio Rago Miškas ir dar vienas labai įdomus kolektyvas, galbūt daugiau balkaniškos muzikos pučiamų instrumentų kolektyvas, tai Rakija Klezmer orkestra, ta prasme, toks kolektyvas, kuris, manau, kad padarys eiseną per visą festivalį, jis jau pučiamaisis surinks visus prie scenos po savo pasirodymo nemažiau, negu tai darė anksčiau grupė Mood Cellar festivalyje.
Ir vieno žmogaus scena, apie kurią mes pakalbėsime vėliau. Jau visai greitai pakalbėsime. Aš dar noriu tavęs paklausti, kokie yra, koks yra svajonių atlikėjas, kokį tu norėtum pasikviesti į festivalį. Ko gero, viena iš didžiausių žvaigždžių, kuri grojo festivalyje Bliuzo naktys, buvo atlikėjas, kurio aišku niekas daugiau nebekvies, nes jis yra labai geras Vladimiro Putino draugas, aktorius Stevenas Sigalas, tačiau tais metais, kuris yra bliuzo muzikantas ir beje visai neblogas muzikantas ir ten buvo daug žmonių, kurie atvyko pasiklausyti, kaip jis groja gitarą. Mes esam šnekėję, kad yra ir daugiau kino žvaigždžių, kurios mėgsta groti bliuzą, pavyzdžiui, Bruce'as Willis'as, Kevinas Costneris ir taip toliau. Begalė. Tai teoriškai, begalė. Man atrodo, kažkada tu net esi domėjęsis, kiek maždaug kainuotų ir kol kas atrodo, kad tai beveik neįmanoma, net jeigu vyktų čia, jie sutiktų čia vykti. Kol kas tai yra neįkandama. Ta prasme, mums lietuviško bliuzo naktų festivalio organizatoriams tai yra neįkandama, nes jų tikrai honorarai dalinti, tai yra normalu, nes tai yra Hollywoodo aktoriai. Bruce Willis'as, tarp kitko, yra superinis lūpnės armonikėlės muzikantas, jisai groja puikiai ir išleidęs begalę tų albumų, bet taip, tai sumos su daug nulių. Bet svajoji. Taip, svajot galima, ta prasme, ir aš galbūt svajoju, na, ir galbūt daugiau apie artimesnius, kaip sakyti, labiau pasiekiamus bliuzo muzikos atlikėjus ir Hollywoodo aktorius, bet tai palikim galbūt kitų metų mūsų pokalbį, gal tai įvyks, kada nors. Daktaras Hausas. Nu, pavyzdžiui. Jų lori, Dr. House'o vadinasi atlikėjas, kuris irgi groja bliuzą. Tautvydai, Pauliau Augustinai, kai tu matai tokį dalyką, jog yra scena festivalio Bliuzo naktis, kur koncertai prasideda 10 val. Ryto. Festivaliuose retai būna tokių scenų, kur 10 val. Ryto groja muzikantai. Aš aišku noriu paklausti žaismingai, ar yra buvę bliuzo naktų festivalių, kuriuose tu arba iš vis nemegoji, arba eidavai miegoti 7 ryto, nes tai yra tokios atmosferos festivalis. Aš atsimenu pernai. Aš atsimenu, kad pernai pusės 7 ryto palapinio miestelėje dar buvo labai daug veiksmo ir vieni žmonės kėlėsi, kiti žmonės dar nebuvo nuėję miegoti ir ten toks įspūdis, kad festivalis vyksta visą parą. Aš galbūt šį petrauksiu, tai yra kaltas jamsation vadinamas, ta prasme, nes kai baigia atlikėjai groti apie 1-2 val. Nakties, ten po to groja visi, kurie nori groti, būtent iš tų atlikėjų kūrėsi nauji kolektyvai ir manau, kad Tautvydasi grojas ne vienam džeme ir jie tęsiasi iki 7 ryto, ar 4, ar 5 ryto priklausomai nuo muzikantų pajėgumų, tai galbūt Tautvydas datraukia iki to paskutinio garso. Ne, aš tiesiog noriu paklausti apie naktinius nuotykius, apie visą, ten vyksta daug labai smagių dalykų. Ar gali pasidalinti kokiamis nors savo istorijomis apie laisvalaikį festivalį Bliuzo naktis? Nu, aš atsimenu, kad patys pirmi festivaliai, kuriuose grodavom Bliuzo naktų, prieš 5 metų, tai mes kažkaip buvom dar tokie ekstra jauni, kupini energijos. Ir aš atsimenu, kad mūsų festivalis baigdavosi paryčiais. Dažnai aš, pavyzdžiui, mano geriausias prisiminimas, tai iš vieno iš pirmųjų, kai aš kažkur ten ažalų toj gyrioj. Ažalo. Ažalo toj palapinio miestelės. Palapinio miestelėje. Buvau visiškai užsimeditavęs prie to ažalo. Į ežero pusę atsisukęs, visiškai išėjęs į kažkokią netgi festivalinę ramybę, nes jau buvo taip anksti, kad jau buvo ramu. Tai čia turbūt brėkštant, jau kylant saulei, o man dar nesibaigė festivalis. Ir vienintelė būtybė, kurią aš sutikau tada, tai buvo kažkoksai nuo scenos pareinantis bičas į palapinę, kuris manęs net nepastebėjo, nes buvo irgi savo meditacijoje. Tai man, pavyzdžiui, žavu, kad tas festivalis yra beprotiškai muzikalus ir triukšmingas ir jaukus, bet tuo pačiu man yra ten pavykę ir pagauti visišką ramybę ir visišką susitelkimą. Tai man atrodo, kiekvienas žmogus gali rasti, ką nori. O dabar, kuo toliau, tuo labiau mes jau vis anksčiau einam gult. Gal jau prisilaikom, bet ant jam sessionų dar karts nuo karto ištempiam. Festivalis, kuris yra kupinas laisvės, mes filmuke, kuris buvo rodomas apie praėjusių metų ir už praeitų metų festivalį. Matėme ir žmonių, kurie nelabai daug drabužių turėjo ant savęs, tiesą sakant, jų iš vis neturėjo. Šitame festivalyje taip irgi galima, ar ne? Nes jis kartais vadinamas Lietuvos Woodstock, o hipiai mėgdavo be drabužių vaikščioti po festivalius. Iš esmės gali daryti viską, ką tik nori, jeigu nekenki kitiems žmonėms. Taip, ar ne? Tai tikrai nutinka. Aš netgi su paryčiais, kaip tautas pasako, kad jisai paryčiais matęs, jis yra, kaip praeina pro jį muzikantas nuo didžiosios scenos ir eina į
savo, nežinau, palapinę ar namelį, aš pareičiais matęs, kaip prabėga nuogas žmogus, palei ežerą prabėga ir nu, jis niekam netrukdo, tokia Woodstock atmosfera ir ten tiesiog žmonių laisvė neribojama. Tu dar paminėjai, kad jis yra labai saugus ir draugiškas. Aš noriu paklausti, na, kiekvienam festivalį būna kokių nors incidentų, bliuzo naktise jų nebūna daug, ar ne? Nu, jeigu čia būtų medis, aš norėčiau pabelsti, bet iš tikrųjų incidentų... Pora lengvų muštynių. Nu, lengvų, galbūt tai būdavo anksčiau, bet šiuo metu tikrai žmonės sąmoningi, ta prasme, ir tikrai atvažiuoja būtent tokie žmonės, kurie nenori incidentų. Jie atvažiuoja į būtent į renginį, kur neturdi kitiems ir nori būti pats galbūt pamedituoti arba išsikratyti normaliai prie bliuzo didžiosios scenos. Ir tikrai, nu, tai yra ramus, taikus Peace and Love festivalis. Peace and Love festivalis, aš primenu, kad jūs galite dalyvauti šitame pokalbyje ir laimėti du bilietus į festivalį bliuzo naktis ir sutaupyti baisiai daug pinigų, jeigu jūs tai padarysite ir nemokamai praleisti laiką seniausiame Lietuvos festivalyje po atvirų dangumi ir mes jau turim klausimų. Kuriuos galima užduoti šios transliacijos komentarų lange, pavyzdžiui, LRytas LT Facebook'e. Ir štai vienas klausimas, kuris šiaip jau yra skirtas Tautvidui Pauliui Augustinui ir jis yra labai linksmas. Dominikas klausė, Tautvi, jeigu vėl pavaišinsiu pizzą, ar pakviesi ant scenos pašeikint? Po skriptum, bileto dar neturiu. Wow, ant bliuzo naktų scenos yra žymiai sudėtingiau iškvies pašeikinti. Ten reikia praeit apsauginius, praeit per tvorą, prasibraut pro muzikantus, kurie būriuojasi prie scenos, užlipti laiktais. Bet jeigu blieka duotų leidimą, tai aš manau, kad būtų įmanoma kažkas aranžuoti. Nu, aš manau, jeigu jisai, kai mes jį identifikuosim, tai jeigu jis atsistovės prie scenos ir laus Tautvido su pizza, tai mes žinosim, kad yra būtent tas Tautvidas, ar ne Tautvidas, tas Dominikas. Tai dabar aš turėsiu 30 žmonių su pizzomis, nes visi žinos, kad tokiu būdu galima užlipti ant scenos. Bet jį prisimins Tautvidas, nes jisai, jeigu jau tai buvo, tai galbūt prisimins. Tu atsimeni Dominiką, kuris tave vaišinės pizza? Bent kelis Dominikus atsimenu. Jeigu aš to paskaičiau jo pavardę, tai vargu ar padėtų. Pavardės negalim sakyti. Dominikas Blažys tai yra. Blažys, girdėtas. Labai girdėtas Dominikai Blažys. Taip, gali būti, visko gali būti. Man yra, aš pavadinimu nelabai, aš iš veido. Profilio nuotraukos. Ir jos dabar mes tikrai nerodysim. Darius klausia, kokia jūsų kiekvieno top bliuzo naktų akimirka, pati smagiausia akimirka. Manoji prieš ketverius metus, siaučiant audrai, vėjas buvo toks, kad draskė sceną, o žmonės laikė iškėlę plėšomas palapines ir visa gerklė rėkė bliuzo naktys, bliuzo naktys. Klausimas tikriausiai yra mūsų studijos svečiams. Aš savo pačios šauniausios bliuzo naktų akimirkos deja nepasakysiu, nes nelabai galiu pasakoti apie tai, bet tikrai buvo labai smagu. Jūsų kiekvieno pati smagiausia bliuzo naktų akimirka. Įspūdingiausiai, įsimintiniausiai. Jo, mano tai galbūt visos akimirkos įspūdingos, galbūt Tautvidas pasakys savo akimirką, aš pagalvosiu, nes aš galbūt prisiminiau apie tą vat, jums tai turbūt nebuvo linksma. Tada. Jo, tai aš prisiminiau tą akimirką, kai tai buvo iš tikrųjų tas vadinamas uraganas, jisai praėjo, nežinau, minutę, galbūt pusę minutės, aš pats laikiau vieną iš palapinių nu, už kojų, tausme, ir dar keturi žmonės laikė už tų kojų, bet tai buvo toks kelių sekundžių reikalas, kai tik tai ir jinai taip nuskrido. Tavo mintise buvo, kad festivalis galbūt baigėsi. Mano mintise pirmiausia, ar saugumas. Visi sveiki. Ta prasme, tada mes bėgom per palapinių miestelius, ar viskas tvarkoje, nes jie tuo metu Varėnoje buvo daug išguldyta medžių, atrodė kaip degtukai išguldyti, bet tu, kaip sakant, ten ta aura ar kažkas tai tokio, nežinau, žemaitiškas, žemaitija ir visa kita, nu, neįvyko jokio incidento, visi liko sveiki, keltas palapinių buvo tikrai sumaitota ir perskridė į kitą kempingą, bet jis surado savo daiktus, palapinę susirinko ir vėl festivalis vyko ir scena stovėjo nu, ir, kaip sakant, nieko baisos tokio neįvyko, bet tada tuo metu tikrai, nu, drebėjo ir man kelnis. Uh-huh. Ir galbūt ne tik. Ne tik. Tautvidai, tu vieną, aišku, jau labai įsimintiną akimirką pasakoja, kaip meditavai pareičiais ir sutikai vieną žmogą. Man prieš trejatą metų mes grojom turbūt gal vienas iš pirmųjų, ar prieš ketvirtą. Iš pirmųjų, gal prieš penkis. Vienas iš pirmųjų, kai mus pagaliau pakvietė į vakarinę dalį ir mes, neatsimenu, ar atidarėm vakarinę dalį, bet buvom vieni iš tų, kur kai saulė leidžiasi, mes užgrojom Saulė šviečia ir tai buvo toks
perfect momentas, sugrota gabalą, žiauriai gražus vakaras, šiltas, geras, be lietaus. Mm. Ir buvo, nu kažkaip atrodė, kad esam tinkamu metu, tinkamoje vietoje ir grojam tinkamą kūrinį. Tai vat tas momentas man labai įstrigo. Jo, tos degančios raidės, nes festivalis turi labai daug tradicijų, kaip ir bliuzesriubė toną žuvienės, taip ir degančios raidės kasmet naktį, nu 12 valandą penktadienį ežere būna nuplukdytos raidės ir jos būna uždegamos ir to, vadinamasi, tai turi tokį pavadinimą jau bliuzo žiburiai. Tai prasme, bliuzo ferverkai, bliuzo žiburiai, kadangi tenais mes nešaudom ne ferverkais, ne kitais dalykais, tai tos degančios raidės po to dega gal 2 valandas ir žmonės iki paryčių kartais sėdi ir rymo prie pležę ir žiūri tas raides, kaip jos po biškį gesta ir šviesėja, nu, kaip sakyti, ateina jau rytas, naktis baigėsi ir tos raidės gesta ir taip toks, nu, toks nostalgiškas vaizdelis ir labai gražios fotografijos po to būna. Nuostabu. O dabar su ta bliuzesriubė, jūs kasmet verdat jos toną ir tai yra kaip tam tikras irgi, kaip vizitinė kortelė festivalio. Tu ne pats verdi tą sriubą, tu neturi laiko tą daryti. Idėja. Ta tokia didžiuliai vonioj, jūs tiems, kurie nebuvo, priverdat žuvienas ir bet kas turi kokią nors indą, gali ateiti ir jūs įpilat. Taip ir yra. Taip ir yra. Iš tikrųjų šito žuvienės idėja yra žvejo Rolando, tai yra iš Vetobank Arinos muzikinio kolektyvo. Rolandas klavišistas. Jo, taip. Jisai yra užkietėjęs žvejys ir jisai kaip ir ta idėja tą žuvienę daryti buvo jo. Ir aišku, dabar jisai irgi neverda, dabar verda jau kiti žmonės, bet taip, šeštadienį, kiekvieną šeštadienį apie pietus, pakol neišverda, pakol prineša vandens, žuvų, bulvių, morkų, skuta savanoriai ir visą kitą metamą į tą katilą, kaip, vonę, kaip tai reiškia. Tai panašu į vonę, didžiulė jo telpa toną 200 vadinamo to turinio ir išvirus ją tiesiog jinai dalinama žmonėms nemokamai. Svarbiausia turėti savo bliuduką, panašu į šitą. Ir kaip tik Julius jau klausė apie bliuzesriubę, ar šita kultinė bliuzesriubė turi receptą, kurio griežtai laikotės, ar darote kaip papuolą? Ne, tai yra receptas būtent Rolando, nes aš netgi žinau, aš nesu, kaip sakyti, tas gurmanas ir žinovas žuvienių, bet jis ten ant pačio galo kažkokią šakelę įdeda į tą toną, kur yra vienas iš svarbiausių momentų. Kas per šakelę, net aš nežinau. Dominika klausė, ar čia yra gana įdomus klausimas, nes aš pasakysiu labai atvirai, ne visada mes kalbam vieną kažkokius linksmus dalykus, vienas muzikantas man yra pasakęs ir priimk tai normaliai, yra pasakęs taip, tai yra nuostabus festivalis, kuriame man labai patinka būti. Mhm. Jeigu tik jie nuolat po kiekvienos dainos, po kiekvieno pasirodymo scenoje neleistų to bliuzo himno, kurį per festivalį išgirsti 250 kartų ir tiesą sakant, jis jau nuo jo kartais pykina, bet tai yra jūsų festivalio himnas. Ir Dominika klausė, kaip atsirado tas himnas? Tas himnas tai buvo sukurtas būtent Aleksandro Belkino dešimtmečio proga, kai buvo bliuzo naktim 10 metų, buvo idėja išleisti bliuzo naktų albumą ir jisai buvo išleistas, jame buvo surinkti kolektyvai, kurie grojo bliuzo naktyse po vieną kūrinį ir reikėjo tiesiog kažkokio vieno apjungiančio kūrinio. Buvo kaip ir paskelbtas kažkoks ale konkursas, kas galėtų sukurti tą himną. Buvo keletas versijų muzikantų ir tiesiog kažkaip Aleksandro Belkino sukurta versija labiausiai tiko. Tai taip ir gimė bliuzo naktų himnas ir iš tikrųjų vakar man Aleksandras pasakojo, kad neva mes tą himną jau ir pripažinom bliuzo naktų himnu ir jis apie tai sužinojo tik tai atvykęs į bliuzo naktis. Jis sako, aš išgirdau ir galvoju, kažkur tai aš girdėjau šitą kūrinį. Ir man skambina, tipo, paryčiais apie trečią nakties, tipo, kaip čia, ar čia ne mano daina? Sakau, tai nežinai, čia tavo himnas, jis jau tapo bliuzo naktų himnu. Tai va toks įveikis, vos nepavokta daina gavosi iš Aleksandro, bet paskui viskas baigėsi gerai. Mes dar turim šiek tiek laiko, kokias 10 minučių, ir aš primenu visiems, kad jūs žiūrite festivalio bliuzo naktys konferenciją tiesiogiai portale LRytas.lt ar portalo LRytas.lt Facebook'o paskyroje ir komentarų langelį jūs galite užduoti savo klausimą. Ir vieno iš klausimų autoriams mes transliacijos pabaigoje padovanosim 2 bilietus į festivalio bliuzo naktys, kuris Liepos 6-7 dienomis vyks Varniuose ant Lūksto ežero kranto. Seniausias Lietuvoje festivalis, apie kurį iš tikrųjų tiems, kurie bent šiek tiek domisi muziką ir renginiais Lietuvoje, gal ir nereikia taip daug pasakoti. Yra dar vienas dalykas. Festivalyje yra 3 scenos, viena pagrindinė, kurioje groja didžiausios žvaigždės, yra pašiūrė scena, kurioje viskas prasidėjo, ir yra vieno žmogaus scena, apie kurią kalbėjo Algis šiek tiek anksčiau šioje transliacijoje. Ji yra Palapinių miestelyje ir ten gali groti visi norintys. Nedidelė scena, kur tie žmonės, kurie nori pasirodyti, gali pasirodyti.
Bet žmonių, kurie nori pasirodyti, yra tiek daug, kad vis tiek reikia suskirstyti jų laikus ir visai visi norintys nelabai gali sutilpti į padorų laiką. Na, galbūt kažkada pareičiais jie ir gali atsistoti ant tos scenos ir pagrot, kai jau viskas baigėsi, ar ne. Bet jeigu jie nori gauti pakankamai tų žmonių, kurie aplink yra dėmesio, jie turėjo registruotis. Ir šiais metais tai įvyko gana įdomiai, jūs galėjo tai padaryti portale lrytas.lt. Užsiregistravo per 60 muzikantų, kurie norėjo parodyti savo sugebėjimus grot festivalyje Bliuzo naktis vieno žmogaus scenoje. Ir mes iš jų išrinksim 9, kurie turės galimybę būti įtraukti į Bliuzo naktų oficialią programą, koncertuodami vieno žmogaus scenoje. Tai aš atidarysiu puodą. Taip, čia yra ne bliuzesriubai, iš tikrųjų. Čia yra žmonių, vardai, žmonių, kurie nori groti festivalyje Bliuzo naktis. Ir mes tuoj sužinosim, kam nusišypsos tą laimę pasirodyti būtent festivalyje Bliuzo naktis vieno žmogaus scenoje. Todėl jeigu jūs registravotės ir jeigu svajojat pasirodyti šitoje scenoje, dabar yra jūsų laikas suklusti ir sužinoti. Tai visi pailiui gal... Gal po vieną traukiam? Taip, aš ištraukiau pirmą pavadinimą ir tai yra grupė, kurią beje... Tai yra grupė, jūs toje scenoje gali sutilpti nedidelę grupę? Gali sutilpti, nebent jeigu labai didelė grupė, galbūt jis sudėtingiau tai padaryti, bet galbūt tai šalia scenos, arba tai tiesiog galbūt du pagrindiniai muzikantai grupės galės sugroti ar kažkas atokio, nes kadangi vieno žmogaus scena buvo tokia idėja, kad žmogus orkestras, jisai gali groti vienas visais instrumentais, bet jeigu tai yra grupė, nu, manau, kad mes negalime atsakyti. Niekaip. Tai Niekaip. Aš skelbiu, kad tai yra grupė, kurią aš beros mačiau jau viename jaunų grupių konkurse. Taip. Ir jos pavadinimas yra Poezijos medžiotojai. Poezijos medžiotojai, jeigu kas nors juos pažįstat, užtaginkite transliacijos komentarų langelę, kad jie žinotų, kad jie jau tikrai gavo galimybę koncertuoti festivalyje Bliuzo naktis vieno žmogaus scenai. Aš ištraukiau Paulius Budrys, dėja aš nežinau, ar jisai turi savo grupę ar ne, bet manau, kad Paulius Budrys vienas puikiai atlaikys ir prieš tą grupę. Paulius Budrys, Poezijos medžiotojai ir Paulius Budrys. Taip, dedam čia. Aš ištraukiau pavadinimą Litrol. Litrol. Žodžiu, litras litas, litrolas. Kažkas taip, panašaus. Litrol. Manau, kad čia turbūt grupė irgi. Grupė Litrol. Man labai bus įdomu paskui ieškoti tų žmonių Facebook'o, žiūrėti, ką groja. Ištraukiu dar. Ir čia yra Marius Libas. Marius Libas yra kažkur man girdėtas vardas pavardė, man atrodo, kad tas žmogus kartais komentuoja mano postus ir šiaip domisi muziką, tai aš tikrai žinau, ar jisai groja, aš nežinojau, dabar pasirodo, kad groja ir dainuoja. Mariau Libai, tu taip pat pasirodai festivalyje Bliuzo naktis vieno žmogaus scenoje. Ir Kristijonas Ribaitis, savo kanos galbūt man sako, nes aš turiu jo albumą, Kristijonas Ribaitis yra pernai beros išleidęs, tarp kitko labai tikrai įdomiai ir gražiai grojantis žmogus. Bet tai panašu tai, kad vieno žmogaus scenoje gros jo profesionalūs muzikantai. Jie nori groti vieno žmogaus scenoje, taip. Jiems niekas negali uždrausti. Kristijonas Ribaitis taip pat pasirodys vieno žmogaus scenoje Bliuzo naktise. Ir mano bičiulis Daumantas Lukošiūnas. O, tai jisai jau... O, šito aš nežinau. Čia perkusistas, būgnininkas. Tai jūsų grupės? Yra grojas su Baltoje Kyru. Daumantas Lukošiūnas, tai jis perkusiją gros ir... Nu, aš įtariu, kad jis gali visai. Jisai gali ir ten išsitraukti kokį didžeridų, pradėti pūsti ir kartu su džembe. Bet čia ne tas Daumantas, kur pizzą žadėjo atsinešti. Ne, čia kitas, tai buvo Dominykas. Čia buvo Dominykas, o čia yra Daumantas. Ir taip, traukiam dar. Dar galime ištraukti 3, nes 9 iš viso vietos groti vieno žmogaus scenoje. Aš ištraukiau grupę pavadintą The Good Time Boys. The Good Time Boys. Nesu girdėjęs, tikrai. Bet turbūt pavadinimas liudija, kad jie yra nusiteikę gerai praleis laiką. Nu, o aš ištraukiau vėlgi duetas turbūt, nes tai Giedrė ir Juozapas. Manau, kad vieno žmogaus scenoje du žmonės laisvai galės groti. Giedrė ir Juozapas. Giedrė ir Juozapas. Nežinau, kaip mes identifikuosim. Dabar bet kas yra Giedrė ir Juozapas, gali pasakyti, bet nu, kažkaip surasim tikriausiai. Surasim, manau. Paskutinis. Ir paskutinis, turbūt irgi grupė Bluesberries. Prašau. Bluesberries. Čia žodžiu žaismas, čia kaip blueberries, čia kaip mėlynės ir kaip bluzo uogos. Bluzo uogos, Bluesberries taip pat groja vieno žmogaus. Gal tai yra merginų kolektyvas? Gal tai yra merginų kolektyvas, gal tai yra vaikinų kolektyvas, niekas nežinai. Žodžiu, taip. Poezijos medžiotojai, Paulius Budrys, Litrol, Marius Libas, Kristijonas Ribaitis, Daumantas Lukošiūnas, The Good Time Boys, Giedrė ir Juozapas ir grupė Bluesberries pasirodys festivalyje Bliuzo naktis vieno žmogaus scenoje. Jūs čia tai išgirdote pirmieji. Taip, pamažu mūsų transliacija artėja prie pabaigos, bet tai dar yra ne viskas. Aš tai pavyzdžiui, labai šaunus klausimas ir mano akimis gali būti gana realus pretendentas į mūsų prizą šios dienos konferencijos, nes klausimas yra toks. Jis yra tiesiai šviesiai. Adrija klausia.
Ar galėt man padovanoti bilietus? 2000 kažkelintais metais pirkau bilietus už 50 litų ir jie liko nepanaudoti. Skauda iki šiol, sako Adrija. Mes dar pagalvosim transliacijos pabaigoje, pasakysime. Ne, taip, Adrija turi štai tokį klausimą. Čia toks klausimas prašymas. Klausimas prašymas, bet iš esmės tai klausimas. Ar galėt padovanoti? Matyt, kad nežinau, pamatysim. Bliuzo naktis. Liko... Kiek čia dabar liko dienų? 10 dienų iki tos dienos, kai jau ten viskas... Iki Liepos 6. Aišku, tu, jūs jau ten važiuojat, algi... Savaitę laiko. Savaitę laiko gyvenat ten antežerio kranto. Gyvenat, tiesiog kolektyvas, kaip ir minėjau, kad aš ne vienas darau festivalį, tai kolektyvas mūsų jau gyvena nuo pirmadienio ir ruošia ir nuo šienavimo iki scenos statymų, tai praktiškai nuo pirmadienio iki kito pirmadienio apsigyvena visi festivalio organizatoriai, savanoriai, visi žmonės, kurie susijęti su pramogomis. Pramogų beje bus irgi labai daug, ne tik tai bliuzesterio be viena, bet bus ir vandens pramogos, ir netgi game on žaidimai, kompiuteriniai žaidimai, kas atrodo su bliuzu tolimiau. Bet tai irgi bus galima pažaisti netgi kompiuteriniai žaidimais, jeigu esi nurautas kompiuteristas, ta prasme, negali be kompiuterio klausyti bliuzo, tai tu galėsi klausyti bliuzo ir kompiuteriu žaisti. Su kompiuteriu bliuzo bus galima. Rokas klausė, ar bliuzai vyks dar bent 26 kartus? Įdomus klausimas, iš tikrųjų labai sunku prognozuoti, bet... Sunku pasakyti. Bet Lietuvoje, na, kad Lietuvoje tai yra festivalis, kuris neturi konkurencijos, nes tai yra vienintelis bliuzo tokio, apskritai vienintelis bliuzo festivalis, tokio dydžio, tai to labiau. Kas ten darosi aplink? Latvijai turi kažkokį tokio dydžio festivalį skirtą bliuzui? Tokio dydžio festivalio nėra Pabaltijoje visam, yra Estijoje panašus Hapsalų mieste, bet jisai vyksta mieste, miesto festivalis, jisai daugiau orientuotas į žmonės, nu, gyvenančius patogiau, nes galbūt vyresnė publika jiems jau iškutį reikia patogumų ir palapinių. Ne, estai tokie, estai su palapinėm, estai, jie yra jiems kažkaip Latvijai, labai aišku, kad ten taip, miške tai, kažkur gyvendavo. Tai galima pasakyti, tai didžiausias Pabaltijo šalyse tikrai bliuzo festivalis, kaip open air festivalis, nes tie vadys amerikiečiai atvažiavę į bliuzo naktis labai nustemba, nes mato tiek daug jaunų žmonių, kurie klausosi ir puikiai leidžia laiką prie scenos ir jiems patinka, tai yra smagu, jie tikrai stebisi ir kiekvieną kartą, kai jie atgroja bliuzo naktyse, būtent tie vadinami festivalio headlineriai iš Amerikos, jie būtinai sako, kad aš tikrai noriu čia atvažiuoti ir kitais metais, ir dar kitais, ir kitais. Ir jie paskleidžia tą žinią būtent Amerikoje, ir kai jau mes kalbame su kitais atlikėjais, sako, mes taip girdėjom iš kolegų, nes čia tikrai festivalis, kuriame rengasi daug jaunų žmonių. Nuostabu. Tai ar 26 metus dar gali vykti šitas festivalis? Garantuot, aš net esmės sunku, nes nu, nieko nėra turbūt amžino, bet manau, kad bliuzo naktis turėtų būti amžinos ir pažadėti sunku, bet aš tai manau, kad tikrai gali. Tu nusiteikęs dar bent 20 metų organizuoti tikrai. Aš nusiteikęs dėl to, kad... Ar būna, kad po festivalio, atsiprašau, pasakai, užteks viskas, tiek problemų, aš nebenoriu. Emocijos kažkokią savaitę po festivalio, kai reikia ten sutvarkyti viską, reikia pasižiūrėti, kas ten, kas nutiko, uždirbot, neuždirbot, atsiskaityti su visais, išspręsti visas, galbūt, problemas, kurios neišvengiamai atsiranda po festivalio. Būna, jeigu taip atvirai, ką man šito reikia. Jeigu taip atvirai, su bliuzais taip nebūna. Nežinau, su kitais festivaliais. Su kitais festivaliais gal būna tokių minčių ir yra buvę, o su bliuzais, kadangi yra turbūt ir tiek žmonės, tiek atlikėjai, yra tokie pozityvus, kad, nu, tu matai tą paskutinius šeštadienio vakarą, kai visi groja prieš tą džemą, visi susirenka kažkur, tai visi muzikantai, kiek jų yra suvažiavusi, jie ateina prie scenos, jie bendravo, šnekasi ir tu matai, kad nu, tu negali nedaryti. Ta prasme, jiem to visiems reikia, tai publikai, kurie stovi prie scenos, tiems muzikantams, kurie stovi ant scenos, to festivalio reikia jiems. Nes to festivalio aplamai idėja yra būtent iš entuziazmo gyvusi, ne iš verslo modelio kažkokio, tai būtų iš entuziazmo ir netgi jie ir pagimdė muzikantų mintis, kad reikia festivalio Lietuvai pačio pirmojo, kažkokius jisai bebuvo, į kokius jisai užaugo, bet vat, nu, tu negali pasakyti, kad užtenka. Nu, jeigu pasakys žmonės, kad užtenka, tai gal tada ir bus užtenka. Gerai, mes dar turim porą klausimų, galbūt spėsim greitai atsakyti juos. Ruslanas klausia, kokio oro tikitės, ar lietus gali sugadinti bliuzus? Dar šiek tiek per turli, kad galėtum tiksliai turėti kažkokią prognozę, bet ar dairaisi į telefoną ir žiūri, koks ten oras? Lietus niekada negali sugadinti bliuzo naktų. Tarsi, lietus, saulė ir bliuzo naktis, tai yra, nu, toks trio. Tai dalykas, kuris deria, ta prasme, jeigu vieną dieną karšta, kitą dieną tegul palyja ar atvirkščiai, bet tai yra, nu, lietus ir bliuzas, nu, tai susijami, netgi yra toks, aš mačiau, Daumantas Razauskas, lyg tai pasi kažkur tai ar Facebook'e buvo parašyta 10 dalykų apie bliuzą ir viena tokia frazė buvo, bliuzas negali būti tenais, kur niekada nelyja. Nežinau, ar tai tiesa ar ne, bet, nu, toks apie nuotaiką.
Dominikas klausė, esu girdėjęs, kad bliuzo naktų vienas iš pradininkų yra Vytautas Kernagis. Ar tai yra tiesa? Tiesa, Vytautas Kernagis yra vedęs vieną iš bliuzo naktų festivalių, vieną iš pirmųjų bliuzo naktų festivalių, vedęs būtent toje pašiūrėje ir jisai dalyvavo kaip dalyvis šitame festivalyje. Puiku, kiek žmonių dirba, tu pasakysiu, važiuoja visi savaitę tenai būna, o gal ir ilgiau, kiek žmonių rengia bliuzo naktis, kokia didžio yra ta komanda, nes festivalis yra gana didelis, ten yra daug reikalų, bet man susidarė įspūdis pernai būnant, kad tai yra gana nedidelis esminis ratas žmonių, kurie visiškai kaip išprotėjo, laksto, tvarko viską, daro. Iš tikrųjų, jie yra išprotėję. Jie išprotėjo jau dabar, ir, nu, nes jie dirba ir rytais, ir naktimis, ir dienomis. Bet jeigu taip grubiai šnekant, apie 10 žmonių ruošia tą festivalį, bet festivalio metu dirba apie su savanoriais, su visais apie 150 žmonių. Nes yra savanorių, didžiulis kiekis savanorių, nes be savanorių joks festivalis Lietuvoje neįvyktų. Nes savanoris yra tas žmogus, kuris festivalį pastato, ir festivalį sugriauna. Ta prasme, ir sutvarko, viską prižiūri, ta prasme, savanoris įeina praktiškai pirmas į festivalį, nu, aš nekuoju apie teritoriją, ir išeina iš festivalio savanoris, būtent kada jau viskas tvarko, aišku, su mūsų komandos priežiūra, ir jie visi ten susidraugavo, nes savanoristė aplamai yra toks dalykas, kad žmonės rašo motyvacijos laiškus, kodėl nori savanoriauti, vieno motyvais, kiti kitais motyvais, bet žinau, kad savanoriai pasavanoriavę bliuzo naktyse, būtent jie tampa šeima, jie tampa draugais, jie susitikinėja, jie paskui tu nakvoja, važiuoja į svečius, galbūt ir daugiau reikalų paskui vyksta jau asmeninių ir taip toliau, bet tikrai žinau, kad daug, netgi mano komandoje keletą savanorių, žinau, kad jau yra šeimų realių. Nuostabu, ir kiek žmonių galiausiai šiais metais laukiama festivalyje bliuzo naktis? Aš manau, kad tradiciškai kaip ir kasmet. Ir tai yra keli tūkstančiai. Taip tikrai ne vienas ir ne du. Žodžiu, bus 4 tūkstančiai, gal net 4 tūkstančiai du žmonės, nes dviem žmonėm mes toje padovanosim bilietus. Ir dabar galbūt yra ta akimirka, kai būtų visai neprošalį nuspręsti, ir kadangi tu esi festivalio bliuzo naktys, bosas, viršininkas, vadovas, taip, tu esi žmogus, kuris tenai vienu rankos mostu nusprendžia, kaip viskas turi vykti. Mes šiandien turėjom visai smagių klausimų, pavyzdžiui, turėjom apie Tautvydo pizzą klausimą, turėjom apie tai, ar bliuzai vyks dar bent 26 kartus klausimą, turėjom klausimą, kokia jūsų kiekvieno smagiausia bliuzo naktų akimirką. Turėjom klausimą, ar galite padovanoti bilietus, nes nepanaudojau bilietų už 50 litų 2000 kažkelintaisiais. Turėjom klausimą apie bliuzesriubės receptą. Turėjom dar ir kitų klausimų, kaip atsirado himnas, turėjom klausimų apie Vytautą Kernagį, apie tai, ar oras lietus gali sugadinti bliuzą. Tu girdėjai tuos klausimus, galbūt kažkuris tau įstrigo, ar tau dabar šovė, kad tos du bilietus būtų smagiausia padovanoti žmogui, kuris uždavė tą klausimą būtent. Kadangi bliuzas yra demokratiškas dalykas, tai norėčiau, kad mes trys nuspręstumėm tą prasme. Aš tai siūlyčiau galbūt tikrai tas merginos klausimas toks, nu, matosi, kad tikrai ištikimas žmogus festivaliai, tai aš balsuočiau už tą merginą, nežinau kaip jūs, bet gal jūs pasakykit savo nuomonę ir kartu nuspręskite. O tai bilietas, jinai, o iš ko tu sprendi, kad viso tai nėra išsigalvota? Adrija, ar jūs tikrai pirkot bilietus už 50 litrų, jų nepanaudojot, bet žino kainą. 50 litrų buvo tokia kaina festivalio. Tikrai buvo, tas buvo ir 10 litrų senais laikais. Taip. Tai man dabar sunku būtų paskaičiuoti, bet manau, kad tai yra sąžiningai, žmonės rašo, nes, nu, kam meluot? Teisingai. Galų galiai, palikim man jos sąžinės. Palikim, ne, aš manau, kad viskas čia yra labai. Aš manau, duokim. Adrijai Antanaitytei, kuri tikiuosi vis dar žiūri mūsų transliaciją. Ir Adrija, mes su jumis susisieksim ir jūs laimėjot du bilietus į festivalį Bliuzo naktis ir esat laukiama tame nuostame festivalyje Liepos 6-7 dienomis. Atlūksta ežero kranto, kur bus daug bliuzo, kur bus beje gėdamas Lietuvos himnas Liepos 6 dieną. Ir jie gėdos, tarp kitko, visiems atlikėjams, tiek amerikiečiams, tiek anglams, tiek suomiams, nusiusias Lietuvos himnas ir tekstas, jie mokosi dabar ir jie dainuos, kurie gros tą dieną festivalį, jie dainuos himną kartu su visais muzikantais ir su visa publika. Visiškai nuostabu. Aš noriu dar pabaigai paklausti, Tautvydai Pauliau Augustinai, dažniausiai tu visur vaikštai su gitara, ar tu šiandien atėjai be gitaros į studiją? Su gitara. O tu gali mums ką nors pagrot, kokią nors dainą, kuri galbūt skambės festivalį Bliuzo naktys arba jo fragmentą? Galim pamėginti. Galim pamėginti? O tau reikia pasiimti kažkur tai? Aš ją pasimsiu, o kaip ją įgarsinsim? Aš manau, kad čia akustinis dalykas. Manau, kad ir taip skambės puikiai. Turėtų skambėti. Algis pats groja gitarą, tai aš manau, kad jis turėtų žinoti. Viskas tikrai skambės puikiai. Taip, mes netrukus dar turėsim truputį muzikos šičia, muzikos, kuri skambės nuostabiame festivalyje, pavadinimu Bliuzo naktys, kuris vyksta, priminsiu, 26 kartą Varniuose ant Lūksto ežero kranto, ir tai yra vienas iš ryškiausių festivalių Lietuvoje turinčių didelę istoriją. O aš dar prieš grojant Tautvydui norėčiau padovanoti Ramūnai tavo lūpinę armonikėlę, kad tu
kitais mėnesiais ar šiais mėnesiais dalyvautum bliuzo naktyse jau irgi kaip atlikėjas vieno žmogaus scenoje. Jūs tikrai nenorėtumėte to girdėti, bet aš pabandysiu išmokti. Ačiū labai, Elgi. Va, aš dabar turiu įsipareigojimą išmokti grot lūpinę harmonikėlę ir sudalyvauti bliuzo naktyse, tai būtų visai linksma. Čia buvo bliuzo naktų konferencija, bliuzo naktys ir atvažiuokite į festivalį. Oras bus geras, muzikos bus daug, žmonės draugiški, vieta nuostabi ir apskritai, tai yra festivalis, kuriame bent vieną kartą gyvenime tikrai būtina apsilankyti, o kai apsilankysit vieną kartą, norėsit tai padaryti ir antrą, ir trečią, ir ketvirtą. Ačiū, kad atėjot ir baigiam šitą transliaciją su šiek tiek muzikos iš Baltojo Kiro, kuris taip pat koncertuos festivalį Bliuzo naktys. Tai buvo Bliuzo naktų konferencija. Atvažiuokite į festivalį. Geros pobėdės visiems ir gero gyvenimo ir pačių geriausių emocijų. Iki.